Sveiki, atvykę visi į numeris vieną randomiškiausią laidą pasaulyje. TNKV. Kaip jūs matot, aš pakeičiau savo vietą, nes aišku, aš dabar esu karantino metu sofa gang arba couch gang. Nes žinot, PewDiePie su tuo savo floor gang. Get out of here. Balsas biškis sustrigo. Žinot ką, parašykit komentaruose, kas geriau, sofa gang ar couch gang. Kitam epizode mes aptarsim, kurį mes pasirinkom pavadinimą. Turbūt visi prisimenat numeris vieną mimą mano kanale, copyrastas. Čia jau visi, aišku, prisimena šitą dalyką. Mano voras niekada nepertauk. Copyrastas. Kas toksai? To vaikio niekas nepamirš. Jisai visą laiką bus mūsų širdyse. Ir turbūt visi, gal ne visi, prisimenat mano Facebook koperį, Tomzas LV, čia irgi nepamirštama kanalo dalis. What the f*** did I just watch? Na ir šiandieną mes pažiūrėsime į naują mimą kanalo, tai yra iššūkių kanalas. Boom. Nelabai naujas, mes su draugais šito miminam jau kiek laiko, bet tik dabar prisirašiau daryti video apie tai, tai... A, ir beje, nepamirškite paspausti subscribe mygtuko, nes dėl to, kad mes dabar, kai aš filmuoju, turime 10763 prenumeratorius. Ir mums tiek nedaug reikia iki 11 tūkstančio. Tai jeigu mes galėtumėm surinkti 11 tūkstančių iki karantino pabaigos, tai būtų labai super. Parašius, mes nebeturim idėjų. Mums išmeta, aišku, mano kanalą, kas yra originalus. Čia niekas daugiau tokio dalyko nėra daręs. Ir va, antroji vietoj mes turime, mes nebeturim idėjų. Iššūkių kanalas, parašytas su viena še. 2.17, aš biški, pala. Oh, shit. Kada šitą video įkeliu gali būt, kad jau bus 3 metų sukaktuvės šitam video. Šitas video turi neįtikėtina skaičių, 15 laikų ir 134 dislaikus. Žiūrėsim, ant kiek jis yra panašus į mano video. Mūsų ištiko krizė. Mes nebeturim idėjų, o prenumeratoriai vien didėja. Gerai, visų pirma, šitas mažas putliukas vaikutis, jisai kol kas labai grinai žodin kopijuoja mano video, tai jo. By the way, man labai domina tas namas parduodu. Nors gal jau kažkas ir nusipirko tą namą. Žinokit, žiūri geras. Taip pat man labai patinka tas koinės, kurios padžiavintos ten fone. Pala, padžiavintos, what the fuck? Jums reikia palaikymo kažko šviežio, tokio... Oh my god, tas vaikis įsirimtai padarė tai. Visiems tiems, kurie nematė originalaus video, aš taip nedariau. Aš taip prisiekiu, aš to nedariau. Čia jisai pats kažkodėl susigalvoja, kad taip, kad tai yra gera idėja daryt. O gal dar vieną sukuriam Better Flip Challenge'ą, ką? Dar vieną bottle flip challenge, what the f... Manu jau tak užda, kad čia jau ne pirmas video. Ir tikrai ne paskutinis. O kas jei dar vieną citrinos kokteilio iššūkį? Citrinos kokteilio iššūkį? Sakau, man atrodo, čia nėra jų pirmas rodeo. This ain't my first rodeo. Ne, man reikia kažko tokio šviežio, ar tu žinai, ką bent sakai? Jis kažkaip pačioj pabaigoj net pats susmėtė, kad nežinojo, ką jis norėjo pasakyti. Tai gal padarykit naują veikėją, ką? Kai manai? Taip, puikiai mintis. Va, šita vieta buvo tokia myminama, jinai taip galėjo būti panaudot myminama. Aš norėčiau, kad dabar visi tiesiog panaudotume tiesiog tą. Taip, puiku, nes tiek būtų gerai išeitų mymų. Aš pagalvojau, kad šis kanalas neturi nei vieno video susijusio su muzika. Tu teisus. Nu, ta prasme, nu, aš atsiprašau, kad taip dažnai stabdinėjau video, nu, bet jūs pasižiūrėkite, kaip jie reaguoja. Ta prasme, jeigu tai nėra myminamas video, tai aš nežinau tada, kas yra myminama. Ta prasme, kiekvienas kadras yra naujas mymas. Aš pagrosiu savo muzikinį kūrinį.
gerai. Va, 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 grinai pakalbėjom kelias sekundės priekin. Och, pilvūzas, kad rodas. Oi, privalgęs. Net į maikę netelpa, žinai, matai čia kaip. Tu mano saulėlė, tu mano dangus. Excuse me, what the... Ta prasme, net man, gitara negrojančiam. Va tai, kaip jisai groja gitara, yra žiauri offensive. Ta prasme, rimtai, kaip tu ją laikai. Tu mano dangus. Tu žybi kaip saulė, mano žvaigždėse. Aš taip nedainavau, aš tikrai, ne tokie žodžiai buvo. Originale aš visai kitaip dainavau, va, yra štai žodžiai. Sėkmės, editoriau. Jei, palaš, editorius. Ta prasme, aš jau dabar pradedu suprast, kodėl tenai tie žmonės parduoda tą namą. Kas čia buvo? Oh my god. Ne, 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 šitą mes iškirpsim, šitą iškirpsim. Ir tada tu vėl padarysi tenai kirpimą, žinai. Tu mano saulėlė, tu mano dangus. O dieve, padėk man. Aš žiūrint šitą video. Sveiki visi, aš esu Beinis. Tu ne... Dabar dar viena vieta tokia neiškirpta. Jisai matė, kad ta prasme jisai juda ir nesuprato kodėl ir toks, ne, nereikia. Bet galvoja, žinai, gal pabaigsim kadrą kaip nors. Ne, nebesusilaikė, žinai, vaikis, nebesusilaikė. Labas, berni. A, alkoholikas jau 23 metus. Ta prasme, nu, aš... Z karta yra įdomi. Aš tik tiek galiu pasakyti. Pala, pala, ką tu čia šneki? Pražiūrėjau nebedaugį, net aš labai stengiuosi išmokti šitą kalbą. Ta prasme, aš jaučiuosi, lyg žiūrėčiau pats savo video, tik žiauriai skaft. Kaip ir medėjau, prie vairo būna gerai išgert Utenos, Kalnapilio. Aš to nesakiau, kad tipo prie vairo ger... Po kiek laiko tavo pasirodymas įdomus. Vilkėjas? O kur aš esu? Tu iššūkių kanalus veikėjų studijai. Tai čia ne anoniminiai alkoholikai. Eik tu namas, o tu... Wow! Seni! Chillaxas, bro! Ta prasme... Oh my god, jis ant tiek susinervavęs, kad panaudoja N žodį. Demonetizas man iškart pareina. O tokia istorija papasakoju. Na ką, mėly draugai, mes su Justu nuo... Čia viskas, ta prasme, visas video. Jie paėmė visą mano video ir tiesiog jį pervaidino. Tik pridėjo dar žiauresnių visokių motyvų. Bet pasiklausom, ką jie čia turi dar pasakyti tos 20 sekundžių. Na ką, mėly draugai, mes su Justu norime pasakyti... Justas. Sužinojom, kad to kūdojo berniuko vardas yra Justas. Nors Justas nėra labai jau toks ir kūdas. Na ką, mėly draugai, mes su Justu norime pasakyti, kad tai to buvo juokingos dramos parodija. Pala, ką juokingos dramos parodija? Ta prasme, skamba lyg jie kreiptusi į YouTuberį juokingos dramos. Ir prašau, už tai dėkite tik like, subscribe, share and comment. Like, subscribe, share and comment. Bye! Okay, aha. Well, that was a video. Nu ir ką, iššūkių kanalas. Mes nebeturim idėjų. Jie turi 14 prenumeratorių. Man įdomu, ar jie dar turi daugiau video. Oh my god. Jie turi video. Flip edition virst video. Ir jie turi citrinų kokteilio iššūkis. Kodėl jie rašo iššūkis su viena š? Aš tuos du video galbūt pasiliksiu kitam video. Jeigu, ką žinau, jeigu jūs norėsit dar pamatyti iššūkių kanalą šitam kanale.
ką žinau, kokie 500, man atrodo 500 yra geras tikslas. Jeigu surinksim 500 laikų, tai padarysiu sequel iššūkių kanalo. O iki tol, dėkui visiems, kurie žiūrėjote, nesiųskite šiem berniukam jokio heito. Ir viskas buvo, kaip iššūkių kanalas sako, jokingos dramos parodija. Taip pat komentuokit, kaip mes turėtumėm pavadinti. Sofa gang ar couch gang? Viskas priklauso nuo jūsų. Tiek iš manęs. Naujas kodas TOMS10 ir iki kito karto. Taip, taip, Deneba vis dar mane sponsorina. Bet jūs jau viską žinote, ne? 3% su kodu TOMSAS visiems žaidimams, o 10% visiems fiziniams žaidimams su kodu TOMSAS10. Dėkojimai Enebai ir jums, kad naudojate mano kodą.